Sveiki visi, laba diena. Laba diena, malonu matyti visus Jėzus mokinius. Dažnai žmonės klausia, sako, aš myliu Jėzų Kristų ir aš sako, sekunu, ko tu nuo manęs nori? Bet Biblijoje per paiešką gali susirasti, Jėzus pasakė, sako, kas myli mane, laikysis mano įsakymu. Norint laikytis tų įsakymą, aišku, reikia juos kažkiek žinoti, ką Jėzus įsakęs. Pats rimčiausias, iš rimčiausių Dievo įsakymų, tai ne simbolis, tai ne ritualas, tai ne tradicija. Tai rimčiausias Jėzaus įsakymas būt sąmoningai pasikrikštysiu. O mes pažvelgiam dabar kitus įsakymus, esminius. Atgailauk. Ir tikėk. Trumpai tariant apie tai tikėk testinai. Atgailaukti reiškia, gailiuosi daugiau taip nedarysiu. Ir visom jėgom siekia atsisakyti nuodėmės ir nekartot. Testinai tikėk, man atrodo, maždaug aišku, kad visą laiką vietoj nevilties būtų tikėjimas. Bet va, krikštikis ir gauk šventos dvasios dovaną. Nuolat rinkitės drauge. Mylėkit vienas kitą. Skelbkite evangeliją visai kūrinijai, visame pasaulyje. Ruoškite mokinius, apaštalus. Melskitės. Mylėkit. Ir daug kitų dalykų. O dabar kažkiek grįžtame prie to krikšto. Suprantame, kad kas krikšto siekia sąmoningai, be abejo, jis tiki ir seka Jėzų. Ir jisai labai gerai išmano Bibliją. Galų gale ir biblinę meilę myli. Supranta, ką reiškia tapti nauju žmogumi, kas yra sutaikinimo tarnystė ir Jėzaus ambasadorius pasiuntinį žemį tampa. Čia jau, kai ruošiam apaštalus, čia yra atskira diskusija apie Jėzaus ambasadorių. Galų gale supranta, ką reiškia, kai jis atiduoda seną gyvenimą ir pradeda gyventi naują. Nu, taigi, kokios galų gale tos 5 Jėzaus funkcijos. 5 krikšto funkcijos, atsiprašau, kurias krikštas atlieka. 5 dalykai, kuriuos atlieka krikštas. Pirmiausia, Biblija sako, čia be abejo, aš remiuosi išskirtinai 100% Biblija. Biblija sako, kad krikštas nuplauna nuodėmes. Ir nuodėmė tai yra ta priežastis, dėl kurios žmogus ir pražūna. O kur sako tą dalyką šventam rašte? Mes skaitysime dabar romiečiams 6, romiečiams 6:23. Atpildas už nuodėmę mirtis, o Dievo malonės dovana amžinasis gyvenimas mūsų viešpatyje Kristoje Jėzuje. Tai va. Kaip mes suprantame, nuodėmė yra ta priežastis, dėl kurios žmogus pražūna. Kas gali mane išgelbėti? Be abejo, nuodėmės pašalinimas. O kaip mano nuodėmė gali būti pašalinta? Į šį klausimą mums atsakys apaštalų darbų 22:16. Tad ko lauki? Čia kaip Paulius buvo... Ėjo į Damaską žudyt krikščionių sulaikinėt. Jam iš dangaus, Saulius dar tada vadinosi, iš dangaus apšvietė į šviesą. Ir jis, jam buvo nurodyta pas kokią paštalą ateiti. Ir apaštalas sako, tai ko lauk, kelkis, priim krikštą, nusiplauk nuodėmes, šaukdamasis jo vardo. Tai yra Jėzaus vardo. Tai va, kada mano nuodėmes yra pašalintos, aš esu išgelbėtas. Tai ką reiškia nuodėmę pašalinti, reiškia nuplauti ir apmokėti.
Ir ką mums gali pasakyti kažką panašaus, apaštalų darbai 2:38 skaitome. Čia aišku Petras, kaip visada, jis tų pamokslų mėgdavo sakyti. Jis pasakydavo kartais labai trumpus tos pamokslus ir ten žmonės iš karto suprato viską. Tai ir ten tada tą vakarą, kaip sakyti, kurie priėmė jo žodį, nu žinoma, buvo pakrikštyti ir tą dieną prisidėjo prie jų apie 3000 sielų. Sielos tam tais laikais daugiau skaitėsi vyrai, ten moteris irgi gal jų buvo ten dar nemažai. Petras jiems atsakė, atsiverskite ir kiekvienas te pasikrikštyje vardan Jėzaus Kristaus, kad būtų atleistos jums nuodėmės, tada gausite šventosios dvasios dovaną. Nu, matot, pirmą reikia, kad nuodėmių nebūtų, tada ateis šventa dvasia. Bet čia dabar grįžtam prie krikšto. Krikštas patalpina žmogų į Jėzų Kristų. Nu, čia toks, vat, įsivaizduokit, kaip apskritimo, vat, toks kūnas. Ir kas tai pasako, man svarbiau ne tiek, kaip įsivaizduot. Pirmas Jono 5:11. Ten kas tiki Dievo sūnų, tai va. Dievas mums suteikė amžinai gyvenimą. Amžinai gyvenimą, va čia ir dar viena iš tų vietų. Ir tas gyvenimas yra jo sūnuje. Kas turi sūnų, tas turi gyvenimą. Kas neturi Dievo sūnaus, tas neturi gyvenimo. Nu tai va iš to mums ir kyla klausimas, va kaip įeiti tą Dievo kūną, kaip gauti išganimą. Tai va, pirmiausia, mes apskritai, Jono 14:6, apaštalų darbai 4:12 sako, ir Jono 3:16, kad Dievas siuntė savo viengimį sūnų. Tai rodo, kad kito kelio nėra. Tik per Jėzų Kristų mes galime išgauti amžinai gyvenimą, bet dabar žiūrime apie išganimą į vietą. 2 Timotiejui 2:10. Todėl aš visą pakeliu dėl išrinktųjų, kad ir jie laimėtų išganimą Kristoje Jėzuje su amžina šlove. Šiaip kaip vėliau, kas giliau studijuosit Bibliją, suprasit, kad išganimas tai yra tik minimali pakopa, pats žemiausias lygis. Bet yra dar toks dalykas kaip augimas Jėzuje Kristoje. Čia jau kita tema. O ką mums sako Galatams 3:27? Mums reikia pasižiūrėti čia. Ir visi, kurie esate pakrikštyti Kristuje, apsivilkote Kristuje. Nebėra nei žydo, nei graikų, nebėra nei vergo, nei laisvojo, nebėra nei vyro, nei moters. Jūs visi esate viena Kristuje Jėzuje. Irgi gerai, kad nėra diskriminacijos, kad visi dabar galim tą turėti. Bet yra ir liūdnoji žinia. Jeigu mes nesame pasikrikštyje, tai mes neįeisime į Jėzaus Kristaus kūną. Ir kaip suprantate, savaime suprantama, kad mes neturėsime amžino gyvenimo ir išganimo. Trečias, tarp kitko, yra ypatingos svarbos, nes dabar yra visokių religinių kultų, kur ten išmeta iš konteksto tam tikras dalis krikšto. Krikštas yra, kur žmogus kontaktuoja su Jėzaus Kristaus krauju netiesiogiai, bet dvasiškai. Tai mes dabar ką tik išsiaiškinome apie vandenį. Apaštalų darbų 2:38, kad vanduo, kaip sakyti, apmoka už nuodėmės ir vanduo pašalina nuodėmės. Bet o kur jūs sakysit vieta, kad kraujas nuplauna nuodėmės? Čia dvi vietas turime jau, kad vanduo nuplauna. O kur mums apie kraują sako? Mato 26:28. Paskui paėmęs taurę padėkojo ir davė jiems tardamas. Gerkite iš jos visi,
nes tai yra mano kraujas, sandoros kraujas, kuris už daugelį išliejamas nuodėmėms atleisti. Va, įrodo, kad kraujas atleidžia, pašalina nuodėmės, bet mums reikia dar vietos, kad kraujas nuplauna. Apreiškimas Jonui 1:5. Ir nuo Jėzaus Kristaus ištikimojo liudytojo, mirusių pirmagimio, žemės karalių valdovo, tam, kuris mus myli ir nuplovė savo krauju mūsų nuodėmes ir padarė iš mūsų karaliją bei kunigus savo Dievui ir Tėvui. Jam šlovė ir galybė per amžių amžius. Amen. Čia matome netgi tą dalyką, kad kai šventyklos uždanga perplišo pusiau, kelias į šventyklą laisvas yra visiems. Kiekvienas, kas pasikrikštija ir gauna šventos dvasios dovaną, automatiškai tampa nauju žmogumi, susitaikinimo tarnu ir Jėzaus pasiuntiniu ambasadorium žemėje. Tai tą dalyką mes matėme ir iš šitos vietos, kad jis padarė kunigus mus. Ir hierarchija po šventikai šventyklos uždanga perplišo pusiau, jau tapo kaip ir nereikalinga. Iš švenčiausių švenčiausiaje dabar įėjimas atviras, perplišo uždanga, kartą ir visiems laikam. O Petras, 1 Petro 2:9, irgi sako tą patį. O jūs esate išrinktoji giminė, karališkoji kunigystė, šventoji tauta, įsigytoji liaudis, pašaukta išgarsinti šlovingus darbus to, kuris pašaukė jūs iš tamsybių savo nuostabę šviesą. Tai va, bet jūs kaip suprantate, kad Jėzaus kraujas daro kur kas daugiau dalykų, negu kad plauna nuodėmes. Tačiau čia yra jau aukštesnio lygio studijos. Kad kraujas ir vanduo plauna nuodėmes, mes matome ir Senajame testamente visiškai tą patį. Mes galime pasižiūrėti dabar būtent kunigų 14 nuo 3 iki 7. Kunigų 14 nuo 3 iki 7. Ten pamatysit, kad ten kaip paukščius kunigas liepdavo ten papjauti, kad ten nuleis kiek kraujo, kiek vandens, ten sakau. Bet mane dabar domina yra daug aukštesnio lygio. Va tas, va. 1 Jono 5 nuo 8. Kartoju. 1 Jono 5, 8. Va. Tasai yra, kuris atėjo per vandenį ir kraują, Jėzus Kristus. Ne vien per vandenį, bet per vandenį ir kraują. Ir dvasia tai paliudyja. Čia šventoji dvasia. Nes dvasia yra tiesa. Mat, yra trys liudytojai. Dvasia, kablelis, vanduo ir kraujas. Ir šie trys sutaria. Va čia esminis dalykas, kuris rodo, kad abudu, kaip sakau, baterija tarsi, ir turi būti raudonas pliusas ir mėlynas minusas, kad šviestų Dievo šviesa. O dabar imam ketvirtą funkciją, kad krikštas apsaugo. Žiūrime 1 Petro 3:21. Kainojaus dienomis Dievo kantrybė laukė bestatant laivą, kuriuo nedaugelis, tai yra 8 asmenys, buvo išgelbėti vandeniu. Ir jūs dabar gelbsti tų dalykų vaizdinys krikštas. Jis nėra kūno nešvaros nuplovimas, bet maldavimas, kad Dievas suteiktų gryną sąžinę dėl Jėzaus Kristaus prisikėlimo. Na štai, ką mes matome, 1 Petro 3:21, tai čia yra kaip vaizdinys.
čia galima pasakyti, čia kaip anglišką versiją skaitau, ten taip studijos va šitą vietą mes daug valandų buvom studijavę. Čia principė. Lietuvių kalba gana paprastai parašyta, bet ten vaizdinys yra kaip ir, nu kaip ir antspaudas, vadinkim, ta prasme, kad viena kopija lieka pas tave, kita plik dievui yra. O paprasčiau yra pasakyta, kas ten giliai nestudijuojate, skaitome Morkaus 16:15. Nu, kaip matome, kai Jėzus prisikėlė iš numirusių iš konteksto, jis tarė jiems, apaštalam čia aišku, kaip suprantame. Ir ne tik apaštalam, ten iš korintiečiam pamatysim, kad kiekvienas, kuris gimsta iš naujo per krikštą ir iš vandens ir dvasios, jis yra naujas žmogus ir kartu Jėzaus ambasadorius. Tai jis ir tarė jiems, visiems tiem. Eikite į visą pasaulį ir skelbkite evangeliją visai kūrinijai. Kas įtikės ir pasikrikštys, bus išgelbėtas, o kas netikės, bus pasmerktas. Nu, matot, čia pasakyta kaip ir aiškiai, kad sako, netikės. Nesako, kad netikės ir krikštysis. Neištenka, kad netikė. Tai va. Tai dabar, kaip matome, kad krikštas tas apsaugo mus. Nu, štai ką daro penkta funkcija. Krikštas yra, kur tavo senasis gyvenimas miršta. Romiečiams 6:3-4 skaitome. Romiečiams 6. Argi nežinote, jog mes visi pakrikštytieji Kristuje Jėzuje esame pakrikštyti jo mirtyje. Taigi krikštu mes esame kartu su juo palaidoti mirtyje. Kad kaip Jėzus buvo prikeltas iš numirusių, tėvo šlovinga galia, taip ir mes pradėtume gyventi atnaujintą gyvenimą. Nu, kaip suprantat, jūs tampat nauju žmogumi ir kūdikiai tą supranta svarbiausia man. Tai tada gali krikštytis. Dar kartą kartoju. Krikštas niekada jokiom sąlygom nebuvo joks ritualas ar simbolis. Nei ritualas, nei simbolis. Ir jokia netradicija. O vienas pačių griežčiausių Jėzaus įsakymų. Kokia tradicija, jeigu po krikšto žmogus turi eiti daryti Dievo darbus? Galbūt į gatvės išgydyti, išlaisvinti nuo demono, bet ne, nu, tai ne prie to alkoholiu nukrauto stalo. Kai krikštatėvis būna ateistas dėl tradicijų, ar iš gatvės paimtas už butelį, o kūdikis tai ten tuo metu labai šviesiai daug supranta visą šitą, ką aš dabar išdėščiau. Kai kurie dar sako, kad krikštas jisai nėra būtinas, nes yra situacijų, kad mes išgelbėti malonę per tikėjimą. Aš tą vietą, tarp kitko, malonę per tikėjimą, atrodo romiečiams 2:8. Ne, bet aš atsimenu tą vietą, aš dabar jos neiškosiu. Mes esame išgelbėti malonę per tikėjimą. Tai ne iš mūsų, tai Dievo dovana ir nedarbais, kad kas nesigirtų. Tačiau turėkit galvoj tokį dalyką. Labai labai rimtai dabar kalbėsiu. Čia yra diskusijų klausimas milijonam žmonių. Tuo metu, sakykime, vat tau yra 40, 60, 50 metų. Tu pasaka, aš tikiu Dievą, bet tu esi pilnas nuodėmių sukaupta ten tokie kiekiai, kad artimųjų tarpe negalėtum pasirodyti, jeigu visą išklotinę gyvenimą pateiktų. Bet kaip tu nebijai pasirodyti prieš nuodėmės neturintį, aukščiausio dvasinio, aukščiausio lygio Dievą.
Kaip tu galėsi pasirodyti, kai matysi, kai tarsi iš kosmoso kažkokie tai nuo rytų iki pietų, nuo vakarų iki šiaurės milžiniška šviesa, kuri tau viskas, tavo visos nuodėmės per gyvenimą padarytos kils į paviršių. Pilnas nuodėmių, visiškas nusidėjėlis, kokia malonė gali būti. Jokios. Tai už tai, kaip atsaka, kad Jėzus ėjo už mus ant kryžiaus ir tas nuodėmes nuplovė, mes kaip atsaka yra tvarka. Jėzus sumodeliavo visą tvarką, kaip priimti jo tą kryžiaus kraujo dovaną. Ir kaip matote, apaštalų darbuose viena iš didžiausių ir kasdieninių darbų apaštalai vaikščiojo per visur, krikštijo ir siekė, kad kiekvienas žmogus turėtų šventosios dvasios dovaną. Kai kuriems šventoji dvasia ateidavo pirmiau negu krikštas. Tai vis tiek, kas trukdo jam pasikrikšti vandeniu, sakė Petras. Net jeigu šventa dvasia yra, vis tiek turi būti ir vandens krikštas. Ten matysit visokių dalykų, apaštalo darbus skaitykit ir suprasit, kad apaštalai didžiausią dalį laiko praleido krikštydami, keliaudavo didžiausius atstumus. Kartais būdavo sumušami aikštėse, gatvėse, visokios vadovybės. Krikštijo žmonės skelbė Dievo žodį. Ar mes tai darome? Visi pagalvokime, pamąstykime. Priimkime Jėzų ir sekime. Geros dienos visiems.